Sveiki, kągi, pradėsime mūsų konstravimo ir modeliavimo petinių drabužių kursą. Ir dabar šiek tiek papasakosiu apie metodiką, kurią mes pagal kurią konstruosime, kuo ne tokia ypatinga ir kodėl būtent aš ją pasirinkau. Tai būtent Müller & Sen metodika. Aš jo įnaudojama daugiau nei 100 metų ir daugelyje profesionalių konstruktorių, gamintojų, daugelis ir naudoja būtent šitą metodiką, kuo jinai unikali, nes jinai pakankamai lengvai konstruojasi, nereikia daug formulių ir labai gerai atitinka visus figūros išlinkimus, įsiuvai, na viskas labai labai gražiai ir galima sakyti bazinio lekalo, netgi beveik nereikalinga koreguoti. Taigi, kuo dar šitą metodiką man patinka, kad jie būtent leidžia žurnalą, gal rečiau nei kas mėnesį, taip, kurį galima pirkti arba tikrą internetinį svetainį, aš pasidalinsiu, kurioj atsiunčia namus, arba PDF-inį variantą. Aš nusipirkau PDF-inį variantą ir jie kiekviename numeryje dar prideda ir parodo, ką konstruoti galima iš jų bazinių lekalų. Ir labai didelis privalumas tas, kad jų pasiūlymai, tai yra, dabar praversiu, taip, na, va, tos žurnalas, matote, visi nauji modeliai, atsižvelgiame į madas, nėra senovinių, tokių atgyvenusių modelių ir jie parodo būtent įvairiausius dalykus, kurie naudojami aukštojoje madoje, kurie konstruojami, kuriuos galima susikonstruoti pagal jų lekalus. Na štai, čia truputėlį yra interviu, tai va čia paskutinį dabar numerį aš jau rodau tiesiog, kad jūs, čia yra interviu su drabužių kūrėja, taip, dabar toliau štai šitas numeris yra skirtas variacijom rankovių. Ir štai matote, iš bazinio lekalo, kiek galima padaryti rankovių įvairiausių, tai palaidinių ir tokia ir tokia. Ir jie tiesiog pateikia tame žurnale visą aprašymą detalų, taip jūs vat turite bazinį brėžinį, kuris atrodo štai taip, ir jūs puikiai žinote, kur jums reikia ką atidėti, parašyta centimetrais, taip 27 centimetrai, va 5,5, viską jūs galite tiesiog pasimti ir susikonstruoti tokias rankovės, taip, štai čia irgi taip, irgi viskas parodyta, kur ką kirpti, kiek uždėti ir viską galite matyti ir tiesiog konstruoti. Ir kiekviename numeryje vis būna va štai tokių įdomių, unikalių ir tikrai, na, pakankamai kai kurie ir sudėtingi, taip, sudėtingų konstravimo metodų, kuriais tikrai galima ir pasipuošti ir kurti netgi drabužių kolekcijas. Nes šiame kurse aš jums pateiksiu lentelę, dydžių lentelę išmatavimų, pagal kuriuos jūs galite konstruoti ir bazinį, ir įvairius dydžius. Ne tik tai savo, tai, bet ir tiesiog standartinį išmatavimą. Štai aš dabar jums praverčiu, matote, vat, parodyta viskas iki ką daryti, kur ką atkirpti, taip viskas parodyta, sudėliota pagal jų bazinį brėžinį. Tai va dar, tai, pavyzdžiui, švarkelis, štai irgi pagal bazinį lekalą, ką reikia padaryti, kur ką prakirpti, kaip susimodeliuoti tą švarkiuką. Na va, matot, netgi parodyti būna kai kurie siuvimo elementai, švarkelio kampai, taip. Čia dabar ne visas, dar būna ir vyrų skirtas modeliukas, žurnalas būna iš dviejų dalių, dar ir vyriškai madai būna skirta dalis, aš dabar parodžiau tik moterišką. Dar galima sakyti, tiek pat lapų būna skirta pamodeliuoti ir vyriškus drabužius. Na kągi, tiek apie metodiką, kuri tikrai yra plačiai labai naudojama ir vertinama, išbandysite, pamatysite, kad tikrai turėtų jums patikti ir tuo labiau bus lengva, nes aš dar pateiksiu ir Excelio lentelę, kur jums tereiks tik susivesti
savo matus ir net formulės jūs žinosite, bet tiesiog jums nereiks tų formulių atskirai skaičiuoti, jums suskaičiuos Excelis automatiškai. Na va, dabar kas yra reikalinga šitam kursui, dabar apžvelkime trumpai. Tai svarbiausia, pirmiausia, yra ant ko braižysime lekalus. Galime naudoti štai tokį popierių. Taip, tai yra milimetrinis popierius, jis būna parduodamas didesniais lapais. Turėkite omenyje, kad tas lekalas bus tikrai didesnis negu A4, taip. Tai jeigu, pavyzdžiui, štai pas mane yra A4 formos, tai jeigu tokį, tai tada tiesiog susiklijuoti reikėtų pasidaryti didesnius. Dar galite įsigyti, bet Lietuvoje nelabai žinau, Anglijoje aš štai perku tokį. Toks yra braižymui popierius, kuris yra, matote, atidėti čia, atidėti atstumai. Ir per šituos kryžiukus patogu brėžti tiesiai, skersai, taip tada būna tiksliau. Arba, jeigu visiškai negausite jokio popieriaus, galite tiesiog baltą popieriaus lapą susiklijuoti, A4 baltus popieriaus lapą susiklijuoti ir naudoti. Būtų dar gerai įsigyti, arba galite ir ant šito konstruoti, toks matote truputėlį permatomas popierius. Dėl ko jis mums reikalingas, nes mes lekalą, kurį išsibraižysime, taip mes turėsime išsikirpti, pasisiūti bandomąjį tą brėžinį, išsikirpti ir pasisiūti bandomąjį modeliuką. Tai, kad jūs galėtumėt, kad nereiktų su nubraižyto lekalo karpyti, jums jį nusikopijuoti. Tai vat, labai gerai būtų toksai vat, popierius ir taip pat rankoviai. Mums reikės kai ką atsikopijuoti, kada mes braižysim rankovę, irgi reikės, kad mums matytųsi ir mes galėtumėm atsikopijuoti. Tai štai, popierius. Tiek žinių apie popierius. Sekantis dalykai, kas yra reikalinga, tai centimetrinė juostelė matuoti. Taip, jeigu dar tik pradėjote siūti ir jos neturite, tai tiesiog įsigykite tokią tam lanksti juostelę. Dabar dar vienas dalykas reikalingas yra gumytė. Pasieškokite, tiesiog gal namuose rasite, reikės ant juosmens užsirišti štai tokią ploną tamprią gumytę. Stora nelabai tinka, nes paskui atstumai skirsis nuo išsimest tada didelis atstumas. Taip, nuo viršaus. Jeigu matuojame ir po to žemyn, ir jeigu jinai plati, išsimeta didelis atstumas. Tai geriau tiesiog kuo plonesnė tą gumytę. Taip. Ir dabar visi kiti kanceliariniai dalykai. Liniuotės. Taip. Patartina turėti kampainį, nes kad kai kuriuose vietose reikia tiksliai, kad būtų status kampas, tai kampaininė liniuotė. Taip pat liniuotė braižymui. Dabar, jeigu turite, aš turiu 50 cm, su jie patogu dirbti. Jeigu turite trumpesnę, galite išsiversti ir su trumpesnė, nieko tokio, nepulkite dabar ieškoti ir pirkti būtent ilgos liniuotės. Na ir kas pieštukas, trintukas, net manau žirklės tokių dalykų rasite namuose. Taip, dabar dar pasiruoškite šiek tiek audinio, nes nusibraižytą lekalą yra reikalinga išsikirpti, susisiūti ir pasižiūrėti, ar viskas mums tinka. Taip, nes mes nubraižom ir paskui, jeigu modeliuosim, nežinom, ar jis gerai nubraižytas, ar nėra klaidų ir ar jie atitinka figūrą nereikalinga jokių korekcijų. Tai geriausia yra štai paprasta drobė. Aš naudoju tiesiog patalyninę medžiagą. Pasižiūrėkite namuose. Galite ar padėvėtų net prekių parduotuvėse panaudoti kokią, nes vis tiek paskui išmesite. Panaudoti štai tokį, nusipirkti kažkokios patalynės ir sukarpyti ir panaudoti kaip lekalo, tiesiog tam bandymui pasisiūti ir pasižiūrėti. Tai va, tai tokie pasiruošimieji darbai nedideli, taip, na va, čia juoda dar yra juoste gumytė, tai spalva nesvarbu, svarbu, kad būtų jinai ko plonesnė. Na kągi, tai sėkmės jums pasiruošti įvairias priemonės ir
pasimatysime sekančioje pamokoje.